Labas vakaras, čia pirmadienio dviračio žinios. Sveiki, ir laikykis Ukraina. Nu, baisu, neteisinga ir pykta, kad turime kalbėti apie karą. Jo labiau, kad Rusija jau pralaimėjo. Viskas, viskas, Rusai, eikit namo. Eikit namo, daužykit savo keulės taupyklės, meskitės ant reparacijų, kurias vis tiek reiks sumokėti. Ar ne per daug optimizmo, gerbiamas Urskis, pas jumis? Ne, pakol Rusija Ukrainai barškina savo pasenusią techniką. Vakarai pademonstravo, kaip iš tikrųjų yra kariaujami šiuolaikiniai karai. Sankcijomis. Ir tai per dvi dienas Rusija realiai išjungta. Jūs žinokit, kad vienos IKEA parduotuvės Rusijoje uždarimas yra baisiau negu 100 gradų kartu paėms. Aš jau savęs pridėsim, kai tas dvi moteriškės ten su keptuvė nepasidalindama, matėt Facebook'e? Ne, nematė. Nemačiau. Nu, tai niek tiek to. A ką, nu, tai su keptuvė nepasidalina? Nepasidalina viena iš IKEA'os keptuvė, jie abi kariauja dėl tos keptuvės. Jo, nu tai žiūrėkit. Kokia keptuvė, kokios moteris? IKEA'os, nu tai kokia keptuvė, jeigu IKEA'oj. Tai kas ten buvo? Tai keptuvė tokia buvo. Nu, tai žiūrėkit, jeigu ekonominiai karai... Bet jūs sakėt, dvi moteris ten su keptuvė. Palaukit, žiūrėkit, jeigu dabartiniai karai yra... Dvi moteris ir dvi keptuvės, ar viena moteris? Viena keptuvė, dvi moteris. Tas pats kaip mes. Sakėt, kad trys moteris ir dvi keptuvės. Aš taip nesakiau. Jūs sakėte. Bet tai kodėl mes dėl to dabar turim ginčytis, kai laida jau įsibėgėjusi? Nu, gerai, tai grįžtam prie temos. Jeigu dabar... Tai kuri laimėjo iš tų moterų? Kažkurį, Rusija. Dvi Rusijas buvo, karas tarp dviejų Rusijų. Tai žiūrėkit, dabar jeigu ekonominiai visi šitie karai yra kariaujami per ekonomiką, tai Lietuvai labai pasisekė, kad vyriausias Lietuvos pajėgų vadas yra ekonomistas. Rusija gali šaukti kiek nori kareivių iš rezervo, bet žinot, kai centrinio banko rezervai yra užšaldyti, tai Rusija turi galvoti apie konservus, ne apie rezervus. Tai taip išeina, jei jūsų sūnus ar duktė nori siekti karjeros krašto gynyboj, tai jį arba jis gali stoti ne tik į karo akademiją, ar ne tik į tai kokią šaulių sąjungą, bet ir ekonomikos fakultetą. Pasirodo, šio laikiniam kare reikia žinoti ne tik kaip veikia Stinger, bet kaip ir veikia Swift. Nu, o šiandien laidoj žiūrėkit. Nubūdusios erkės Ukrainoje jungiasi prie krašto gynybos. Jos kandžioja Rusijų kareivius. Darbo partija persiorientuoja į patriotinį nekaltų mergelių pensioną. Rusijos trolių fabriko darbuotojai surengė straiką. Reikalauna gražinti Facebook'ą. Sūrski, nuo Rusijos nusisuka visi, nuo didžiųjų korporacijų iki rašytojų. Sako, net Stevenas Kingas nebeleis savo knygų Rusijoje. Nu tai, dėl pastarojo tai rusams nebaisu, nes rusų klaunas Putin-wise yra žymiai baisesnis negu Steveno Kingo Penny-wise. Bet žinokit, net gamta įveda savo sankcijas Rusijai. Apie tai žiūrėkite reportažą. Uhu, o. Ой, как ты мажете, сижете, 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 как семьи, ой-ой-ой. О, бонжур, свеки, мадам и месье, je m'appelle детективас Иркулис. Но išvargintiems mūsų žiūrovams, išvargintiems nerimo, pykčio ir neteisybės jausmio dėl karo Ukrainoje turiu gerą naujieną. Gerbiami ponai ir ponus, madame mesie, Lietuvoj nubūdo erkės. Štai šitie mažučiai žavingi padarėliai, kurie įrodo, kad gyvybė yra stipresnė už agresiją, o gamta yra stipresnė už okupaciją. O, bet apie erkės pakalbėsim kitą kartą, todėl kad dabar mūsų laidoje, dabar mūsų laidoje yra ypatingas svečias, kuris turi ypatingą komunikatą, ypatingą pranešimą. Misie, ateikite susipažinkit, rudoji meška. Spasibo, ačiū. Misie, jau nubūdžiate iš mėgo? Kur čia pamėgosi, kai karas vyksta? Matote, aš esu iš Rusijos ir dabar mano oficialus kreipimasis į viso pasaulio vyriausybės žiniasklaidą, žmonės ir ypatingai komiksų dailininkų. Oi, prašym, kamera yra va čia. Aš rudoju mišką, oficialiai būra. Nu, ne, gerai, iš naujo. Aš būro mišką, nu, oficialiai. Ruda. Rudoju. Taip, aš atsisakau būti Rusijos simbolu. Atsisakau būti Seimas Rusija, krūvina Rusijos Lietina. Nėra meškos Lietina. Ir neįsivaizduokite Rusijos kaip didelės piktos meškos. Meška nėra Rusija. Ačiū. A kodėl jūs nenorite būti Seimas su Rusija? Nes jokia meška taip šlikščiai nepasielgtų dabar, kaip dabar elgiasi Rusija.
Jokia meška niekada nepultų atominių elektrinių. Tai kvaila, pavojinga ir nusikalstama. Mes meškos niekada nepultume ir Ukrainos. Tiesą sakant, mums patinka Ukraina. Ukrainoje labai skanus medus. Gerbimi mešką, o kaip jūs praktiškai atliksit atsiribojimą nuo Rusijos? Mes rudosios meškos oficialiai įvedame sankcijas Rusijai. Atšaukime savo dalyvavimą rusų liaudės pasakose, tokie kaip meškos trobelė, galite pamiršti arba susprogdinti su savo gradais. Gailia, gerai buvo pasakai, trobelė buvo juki. Taip, čia dar ne viskas. Nesutikėme leidimo nei piešti, nei rodyti meškos filmukę Maša į medvedį. Ulele, čia jau rimta. Čia buvo viena iš populiariausių Rusijos eksporto prekių po dujų ir šaliavinės naftos. Ir taip pat rusiškas Vinipuchovas išeina į pensiją ir atsisako rodytis Rusijos vaikams. O šitam lėsia užsieniai leikas, nes dar jo laukia teismas su Tisnėjus kompanija dėl autorinių teisų pažeidimo. Taip pat mes, meškos, atsiimame visas teises į savo atvaizdą 1980-ųjų olimpiadoje. Tos olimpiadas simbolas buvo meškaukas Miša. Šito simbolo naudoti Rusijai taip pat nebeleidžiam. Udulele, čia jau yra stiprių. Jeigu pati meška nenori būti Rusijos simboliu. Ir čia aš ne vienas toks. Ir kurią prasme ne vienas? Dėl to, kad dvigalvis erelis irgi nebenori būti Rusijos herbu. Sakė, kad jam gėda dėl to, ką Rusija daro Ukrainoje. Todėl nebenori turėti nieko bendro su Rusija. Labai įdomu. Ir ką dabar jis darys? Erelis? Erelis pasakė, kad geriau jisai eis dirbti į cirką. Arba atsidos mokslininkam kaip nekaip, tai vis tiek, dvigalvis įdomu juk. Bet Rusija yra ir anksčiau pradėjus kėdingų ir niekšiškų karių. A kodėl tada dvigalvis erelis neatsisakė būti herbu? Viena galva dar nuo Gruzijos Sarkatvelo laikų kaip ir atsisakė, bet kita kažkaip atkalbėjo. O jau dabar pramušė apigalvas. Kaip dugna. Dvigalvis erelis labai susinervino, kai rusai pradėjo užiminėti atominės elektrinės, net raketas leisti šalia jų. Supranta, dabar dvigalvis erelis yra išskirtinis, bet jeigu tie berzumai paleis radiaciją, tai atsiras pilna ir dvigalvių erelių, į karvelių, į viršelių. Kiriai, jeigu dvigalvis erelis nenori būti Rusijos herbu, meška nenori būti siejama su Rusija, tai koks gyvūnas taps Rusijos simboliu? Tikriausiai erkė. Ir kuo? Kodėl erkė? Dėl to, kad erkė minta svetimų krūjų, pola iš pasalų, sukelia daug problemų, o žiemą lendas lieptis į žemę, kaip į kokį bunkerį. Sutinku, erkė gana stipriai primena Putiną. Putinė su savo kareiviais galbūt ir galėtų būti pripažinta netgi atskira erkių rūšimi Vatnikus vulgaris. Bet kaip erkių specialistas turiu pastebėti, kad erkė niekada nesprogdintų jūsų namų. Erkės turi aukštesnius moralinius standartus nei Rusijos kariuomenė. Beje, nuo erkinio encefalito gali gauti skiepą, o nuo putininio encefalito skiepų nėra. Jeigu gyvūnai atsisako būti Rusijos simboliu, tai galbūt Rusijos simboliu galėtų būti koks nors aukalas. Nebent Sosnovskio barštis. Lenda, kur niekas neprašo. Ir vis stengiasi nudeginti. Tarp kitko, Sosnovskio barščius galima įveikti lygiai taip pat kaip ir rusų tankus su paprastu traktoriumi. Kiekgi, merci beaucoup, mūsų svečiuose buvo rudoji meška. Ačiū labai, kad išklausėte, o dabar aš einu dar pagazdinsiu baltarusių pasieniečius. Čia toks meškų humoras. O čia buvo detektyvas ir kulis. Revoir. Ačiūrės, kodėl jūra taip nemylė į Rusiją? Šiaip visas pasaulis dabar yra pasibaisėjęs Rusiją, apie kurią jūs čia jūrą konkrečiai kalbat. Apie visas jūras. Tik Rusijos visos nelaimės prasidėjo tada, kai Petras I nusprendė statyti Rusijos jūrinį laivyną. Prie ko čia dabar Petras I? Šitas caras pastatė laivyną ir Sankt Peterburgą
laivynas kelia Rusijai bėdas, o Sankt Peterburge gimė Putin Vladimir Vladimirovič. Nu, dėl Peterburgo suprantu, bet grįžkim prie rusiškų laivų, kas su jais yra negerai. Ok, šarvuotis Potiomkinas buvo laivas šarvuotis, kurio įgula sukilo dėl to, kad gavo šūdiną maistą. Čia filmas, nu bet tarkim. Toliau, dėl ko prasidėjo ir nuo ko revoliucija Rusijai? Nu, po kreiserio Avrora šūvio. Kreiseris Avrora yra laivas. Eikime į tarybinius laikus. Seimas Kudirka, kaip, kokiu būdu iš pabėgo iš Tarybų Sąjungos? Peršoko į amerikiečių laivą. Matot, vėl laivo sukelta problema. Aš jau nekalbu apie padvotkę Kursk, kurią norvegų jūreiviai galėjo išgelbėti, bet Putinas neleido išgelbėti. Nu, taip, po tos baisios tragedijos, kai paklausė, kas atsitiko su padvotkė, tai Putinas ką sakė? Ana, o ta nula. Jin paskendo. Ir dabar rusų karinį laivą ukrainiečiai tiesiog pasiuntė. Tai rusų karo laivai Rusijai kelia tik tai bėdas, patyčias, negandas ir... Ir gėda. Ir gėda. Bet tai Aurora vis dar stovi. Nu, tai stovi, nes pririšta. A tu ją atrišk, tai iškart gausi seną auto nulą. Nu, bet jeigu taip jau prakalbam apie laivus, tai gerbiamas Putinas iš Hamburgo savo jachtą, tai spėjo parsivaryti. Kitiems oligarchams netaip pasisekė, areštuoja vieną po kitos. Nu, a kodėl oligarchai taip mėgsta jachtas? Nu, matyt, oligarchams ir patiems kyla klausimas. Kaip mane tokį brūdą šitą žemę nešioja? Tada išsigąsta, kad žemė jau toliau nebenešios jų ir tada įlipa į jachtą. A kaip jums toks scenarijus? Dar neprašvytė. Pro rūką matosi, vos matosi uosto žibintas. Putinas su dviem čemodanais ir trim stiuardėsiam įlipa į jachtą ir išplaukia į atvirą jūrą. Ir nuo to laiko niekas jo nėra matęs. Nu, labiau patikėčiau, kad dėdas Mazajus Putina kaip zuikius įsisodintų į savo valtį ir kur tais nuplauktų tolyn. Nu jo, dėdo Mazajus valtis yra geriausiai veikiantis rusų laivas. O girdėjot, kad sako, kad Rusijos ekonomika irgi yra kaip laivas. Todėl? Ana, utanula. Lauzeriai, jūs pastebėjot, kaip pritilo visi tie, kurie sakė, kad mums nereikia suskystintų gamtinių dujų terminalų, kad Rusija mūsų užkariaus per 24 valandas ir kad su Rusija reikia prikiauti, o ne kariauti. Nu, ir kad reikia atskirti sportą su nuo politikos. Patyręs išverstas kuris savo plokštelę apverčia greičiau, negu ukrainietis iš džavelino iššauna. Labas vakaras, čia dienos tema. Aš Rita ir Meška. Meška šiandien nieko nekalbės, nes yra labai susinervinusi. Kiekvieną vakarą jis sako, leiskit mane į Rusiją. Aš tą Putiną iš bunkerio iškasiu. Ir tą Meška padarytų, nes ji yra terjeras. Ji moka medžioti žiurkės. O dabar pristatau šios dienos studijos svečią Viktoras Uspaskichas. Iš tiesų dabar turbūt daugelis klausėte, kodėl mes jį rodome. Bet pats Uspaskichas sakė, kad turi pasakyti kažką protingo. O tai labai retas reiškinys gamtoje, verta pamatyti. Slava Ukrainiai, herojam slava, do perimogė. Вот. Iš tiesų, protingai pasakėte, kas čia jums užėjo? Nu tik kas užėjo? Nu tik darba partija palaiko Ukrainą. Mes net Puidoką išmetėm iš partijos, nes Puidoką biškį nusišnekėjo. Nu, kad karą sukėlė NATO ir Lietuva. Šitai Puidokas pats išėjo iš darbo partijos. Nu, tik a jeigu kartais grįžtų, tak mes jį jau būtume iš karto ir išmetę. Nu, tik nes va tokio žmogaus, tokio katras, nu, visiškai nesusiga, nu, apoltusas. Nu, dar nesu sutikęs, vapšė. Nu, vapšė nesusigaudo. O ką reikia susigaudyti? Nu, kad pasisakyt prieš NATO dabar yra vo, durnystė. Nu, tik dabar yra reikia pasisakyt už Ukrainą. Nu, kaip šitaip nesugeba Puidoką prisitaikyti, aš nesuprantu. A tokių vat aboltusų mums darbo partijai nereikia. Na gerai, o kaip tada Artūras Skardžius? Jis juk tiek kartų yra pasisakęs prieš dujų terminalą Independence. Kažkaip dabar jo nesigirdi? Nu, tak Skardžius tak pats biškį užsiima ten vėjo jėgainiam. Tak jis jaučia, iš kur, blin, vėjas pučia. Tak vat dabar sėdė užpakalys raukės, kad net iš jo paties gamtinės dujos neišeina. Tai gal galėtų viešai pripažinti, kad dujų terminalas buvo viena geriausia investicijų Lietuvos istorijoje? Zaprasta. Aišku, galėtų. Skardžius yra ne tik chamas, bet ir chamilijonas. Vot jam pakeist spalvą yra, vot, raz, dva, tri ir visio.
Prisitaikymas yra darbo partijos didžiausioji stiprybė ir vertybė. Mes prisitaikėm prie juodosios buhalterijos bylos, prisitaikėm prie konservatorių valdžios, nu tak prisitaikysim ir prie karo Ukrainai. Savo tinklalapyje darbo partija rašo, kad Ukraina yra verta, tai yra nusipelniusi būti ES nare. Nu tik dabar teisinga tai prašyti, nu. Kaip sakiau, mes palaikom Ukrainą ir ne tik žodžiais. Aš vat esu pasiruošęs į ukrainiečiams nusiųsti savo antikovidinio vandens, pakrauto gera energija. Energijos ukrainiečiai turi, jiems labiau reikia amunicijos ir degalų, siūskite finansinę paramą. Nu tik vat, naujamėščia jėvūtė, penktadienį atėjo pas manęs ir paprašė, kad gražinčiau jai šeimos santaupas, nu, kurias jį kažkada atidavė partijos rinkimų kampanijai. Nu, nes nori geriau tos pinigus atiduoti Ukrainai. Nu, tak vat, matot, kokie pas mus geri žmonės. Atidavėte naujamėšio jėvutį į tuos pinigus? Ne, nu, nes jau viskas seniai išleista. Bet jeigu būčiau neišleidęs, tai būčiau žinoma atidavęs kažkiek. Sakykite, o kaip į karą Ukrainoje reaguoja jūsų frakcijos narys Aidas Gedvilas? Nu, tak jis iš pradžių knaisiusi po statistiką, bandydamas suskaičiuot, kiek iš tikrųjų rusų kareivių pražuvo. Bet tada pamatė, kiek yra sudegintos rusų technikos. Nu, tankiečių, mašinų, tankų. Ir vat nuo to laiko sėdė prie kompo ir verkė. Verkė, blin, netgi graudžiau negu naujamiščio jėvūtė. Kodėl Gedvilas verkė? Nu, tik jisgi automechanikas. Ir kai mato, kaip ir kiek nepataisomai sugadintų mašinų, jam, nu, baisu darosi, liūdna, graudu. Nu, vat čia kaip jaunasis Mazuronis, kuris išlėkė tėvo Valentino ramint. Nu, nes Valentinas Mazuronisgi yra architektas. Tai kaip jis mato, kai rusai bombarduoja tos gražiausius pastatus, jam, nu, blin, nervai nelaiko. O kaip jūs pats reaguojate, bet taip atvirai? Nu, tik aš esu visada už taiką. Aš netgi per juodosios buhalterijos bylą ją siūliau užbaigti taikos blin sutartimą. Tik pastebėsiu, kad jūs pats esate rusas. Nu, a vat čia nenusikaltimas. Turtus susikrovėte iš rusiškų dujų. A vat čia irgi beveik nenusikaltimas. Bėgote į Maskvą prašytis politinio prieglobščio. Nu, ką iš ne po teme dabar kalbate? Nu, mes kai kalbam šiandien apie Ukrainą, a darbo partija Ukrainą palaiko, все. Su Krymu ir Donbasu? Вот jūs kaip smulkmeniškai ieškot detalių. Čiagi detalės dabar. Nu, svarbiausias pats principas. Вот globaliai mes palaikom Ukrainą. A jeigu jums net sunku to patikėti, tik вот aš... Попрошисю пошита красавеца Роберта Шаркницка из Вальстеджу партии, скат поскольнту ман шауля униформа, так вот обсивильксю, блин, и вайкшисю тер бабулько, и родисю ем сава патриотизма. Bet jūs nesate šaulys, uniformos dėvėjimas turi labai griežtas taisykles. Ot, jūs ryte, ot, nu nesuprantat jūs manęs, nu globaliai nesuprantat. Mes, darbo partija, mokam, nu, kaip sakyt, prisitaikyt. Ir mes galim apsirengti bet ką, kad tik būtų pagal dabartinės, blin, aplinkybės. Kaip ir maniau, pažodžiu slavą Ukrainai, Viktoras Uspaskichas daugiau nieko protingo ir nepasakys. Todėl laidą baigiame. А матец Путина с стюардессами. Обсизодина бабульку оплинку, а везде к не покила. Ну, в смысле, лектувы Россию не покила. И стюардесса по имени Жанна сидит и к престолюку. Все. Ой, придурка ты с Путина. Ну ладно, пошел я. Gerbiamas Urski, kaip jūs vertina tokią naujieną, kad Rusija savo šalyje užblokavo socialinius tinklus Facebook ir Twitter? Nu ką, o ką čia vertinti? Rusija tiesiog būna savimi. Oficiali priežastis dėl Rusijos žiniasklaidos diskriminavimo, bet mes abudu puikiai žinome, kokia tikroji priežastis yra. Nu taip, tikroji priežastis yra Putino veidas. Putino veidas, aš maniau, kad tai yra Rusijos noras blokuoti informaciją iš užsienio. Nu gal čia tačkai yra ir to, bet esmė yra Putino veidas.
Nu, kaip, nu, tiksliau jo neegzistavimas. Nu, paaiškinkit detaliau, nes aš jau čia nieko nebesuprantu. Aiškinu detaliau, Putinas neturi veido. Ir tą ne, aš čia sugalvoju. Tokia gerbiama žurnalista, Maša Gessen, dar prieš 10 metų išleido knygą, kuri vadinasi Putinas, taškas, žmogus be veido. Nu, dabar, žinokit, man atrodo, suprantu, kad žmogus be veido negali naudotis veidaknygę. Facebook'o. Aš sugalvojau pirmą kartą. Pirmą kartą. Po ilgo laiko. Jo, tikrai. Toks buvo kaip, kaip durnius, bet kartais man prigalvojau. Toks perliukas man. Jo. Aš jums pasakysiu dar daugiau. Žmogus net džiaugiasi, kad šitas Apple ir Samsung uždėjo boikotą Rusijos rinkai. Nes žmogus, kuris yra beveido Putinas, tai jis net negalėjo atsirankinti naujausių modelių su savo neegzistuojančių veidų per Face Unlock. Nu, dabar ramu. O dabar ramu. Gerbiamas Sūrski, kaip skaitėt, kaip galvojat, ar Putinas numatęs dar kažką iš užsienio socialinių tų puslapių ar tinklų kažką dar blokuoti? Skaitau, kad žmogus nesismulkins ir uždraus Rusijoje internetą aplamai. Atsiprašau, apskritai. Vėlgi dėl cenzūros. Ne, dėl silpno ryšio. Silpno ryšio bunkeriai. Žmogus vargšas turi po 10 minučių laukti, kol jam užkraus nuotrauką su katinais. Tai kam nafik toks internetas, kai jis toks silpnas, tai aplamai jo nereikia, reiškiasi. Nu ir tegul, gal ir gerai. Kam gerai? Lietuvai. Nekingai krystėt, pelė. Čia yra labai blogai Lietuvai. Uždrausdamas pe save Facebooką, Putinas įvedė mums sankcijas šitokiu būdu. Ar aš turiu dar paaiškinti, kokiu būdu iš uždraudė padarė sankcijas mums? Malonėkėt. Nu, tai aiškinu. A jūs įsivaizduojat, kaip dabar tuščia bus lietuviškam Facebook'e, kai nebeliks visų tų malonių žmonių su prigalvotais vardais, kurie taip šauniai visą teisybę pasakydavo. Tiksliai, taigi trolių fabrikus tuos reiks uždaryti. Ne, bet darbą tai jie turės. Vietoj klaviatūrų gausi rankas Kalašnikovus ir na front. Bet bus jiems sunku, jie ir trolindami labai smarkiai prošaudavo. Prošaudavo, prošalį. Nu, bet jų daug. Nu, jo. Jei brisi tu per upę kaip per pusnį ir upėta vadinsis atmata, tau prieš akis iškils gražuolė rusnė vandenimis iš šonų apsemta. Šitas kraštas mums brangus ir geras, čia visada puiki atmosfera. Ne Čiunga-Čianga, ne Madagaskaras, o Lietuvos Venecija tikra. Gali tiesmingę bokštantų pakilti, žvejoti vėgylės atmatoje. Gali žvalgytis nuo pežionių tilto, ar gaudi triušį triušių saloje. Bet daug žmonių surado, klajodami po pievas ir krantus. Kadaise čia pastatęs estakadą, Skvernelis ėjo į prezidentus. Senus laikus lyg šiol rusniškiai mena, knygynus, paustuvės, knygrišyklas. Kadaise kuršiai čia linksmai gyveno, ir linksmos kuršiais brido per balas. Mes ir šiandien amžių žymę matom, kaip pateka virš kuršmarių dėčia. Čia gimė net Reichstago deputatai, ir net Luftwaffe sąsai gimė čia. Bet šiandien jie jau nieko neišgazdins, čia žmonės kaunas meilė neginklų. Čia Kalenbachas ir Mahatma Gandis sustingo amžiams virtę paminklų. Lietuvos čia visiems užteks prie stalo, čia niekad mes nebūsim svetimi. Ir visad nori grįšime į salą, pakvirpusę rūkytą žuvimi.
Šiandien laidą baigiame. Priminu, kad rytoj kovo 8. Ir geriau vietoj tulpių, savo žmoną, jūs geriau paukokit Ukrainą. Juk Ukraina šiandien dėl jumi daro tikrai daugiau negu jūsų žmona. Kažkoks pasenęs kvailas ir nevykęs santokinis humoras. Pripažįstu, bet aplink kovo 8 man taip kaip tai savaime gaunasi. Aišku. Nu tai ką, iki ramios nakties ir pergalingo ryto.